Sveiki, draugai. Esu Gytis Leliukas, UAB pas Bobutę, įmonėlės įkūrėjas. Jau 10 metų dirbame su sveikatiniais produktais, su prieskoniais, arbatom, bet ypatingai jau keletą metų, kuo domiuos, tai mūsų pluoštinė kanapė, kaip jinai veikia mūsų sveikatai, kaip maistas, kaip buvo naudojama mūsų senoviai, protėvių. Ir noriu su didžiuliu, didžiuliu pozityvu pristatyti, parodyti, kad pagaliau mano nuostabai, pozityviai nuostabai atsirado jau pirma lietuviška knyga apie kanapių žiedų aliejų, apie kanabidiolį CBD, kur ne tik pristatoma visa istorija, visi teisiniai dalykai, draudimai, kodėl jie įvyko, kokiais pagrindais, iki konkrečiai netgi gydymosi, kaip buvo naudota sveikatai, kas rekomenduojama, tai galite daugiau pasiskaityti, pasidomėti mūsų tinklapyje. Jeigu kažkas neaišku, reikia kažką pakonsultuoti, patart, skambinkite drąsiai, bendraukim, kažkas naujo, pozityvaus, kažkur juda žingsniai į priekį.